Thank you.
Trečiasis numeris Modestas Pabraitis pasižengė pirmąjį etapą. Tikimas. Pirmąjį etapą.
Tiene que estar en el medio de la comarca. Thank you.
Septynioliktasis numeris Gediminas Alisas prasižengė antrąjį kartą. Thank you.
いきます。いきます。Thank you.
19 numeris Nojus Bieliauskas prasižengė antrąjį kartą. Keitimas. Tai yra ketvirtoji Vilniaus Perlo Energijos komandinė pražanga.
Thank you.
行きます。 19 numeris Nojus Bieliauskas prasižengė trečiąjį kartą.18 numeris Rokas Jocius prasižengė antrąjį kartą.
Komandinė pražanga.
Keitimas. Keitimas. Septintasis numeris Lukas Valantinas prasižengė pirmąjį kartą. Thank you.
treneris Augustinas Kudulas pasižengė trečiąjį kartą. Žygimas. Vienuoliktas numeris Augustinas Kudulas prasižengė ketvirtąjį kartą. Žygimas. Tai yra ketvirtoji Vilniaus Perlo Energijos komandinė pražanga. Žygimas. Septintasis numeris Ignas Gaušys pasižengė ketvirtąjį kartą. Trečiasis numeris Modestas Babraitis prasižengė antrąjį kartą.
Įtimas 32, numeris Erikas Nervolajovas, prasižengė antrąjį vietą.
25 numeris Valerija Anisimova pasižengė antrąjį kartą. Aštuonioliktasis numeris Rokas Jocius prasižengė trečiąjį kartą. Thank you.
Žaidimas. Šešioliktasis numeris Matas Mačijauskas prasižengė antrąjį kartą. Augustinas Kiudlas. Aikštelėje Joniškio delikatesų apsaugoje pasirodo 9-asis numeris Dovydas Tamulis.
Vyktas numeris Karel Keigers prasižengė ketvirtą vietą. Joniškio delikateso komandos 24 numeris Tomas Balčiūnas nubaustas techninę pražangą. Keitimas. Gytis Valickas. Jonišio komandoje pasirodo Arnas Butkus.
Матас Мачиляускас.